Taip, tai didžiausias verslo kanalas lietuviškam YouTube. Tikiu, kad kuriame turinį, kuris skatina mąstyti ir kartais veikti. Bet kodėl iš tikrųjų verta žiūrėti proto industriją? Sužinoti apie sėkmingas kompanijas, tai yra geriausias kanalas. Jeigu jau nesugebi skaityti knygų, tai bent tokias laidas gali žiūrėti. Nes per teliką nieko gero nerodo. Per trumpą laiką gausite koncentratą įvairių idėjų, patirčių, istorijų ir patarimų. Erikas kalbina įdomus ir patyrusius žmonės. Nes jūs parodot mane, pavyzdžiui. Proto industrija yra laida, kuri padeda suvokti, apie ką yra verslas. Tiesiog perskaityti ne vieną, o daugybę, šimtus gyvų knygų. Nes gali įlysti įmonės vidų, jo niekad nebus. Televizijos to nerodo, žmonės apie tai nekalba. Galbūt Delfi ir kituose portaluose to irgi nepamatysi. O tai yra tikras žmonių gyvenimas. Bet tai yra tie patys žmonės, kurie čia mūsų, kurie galvoja apie progresą. Pasižiūriu, kad yra įmanoma, pasižiūriu, kad galima mąstyti labai kitaip, negu kad iki šiol galbūt tu mąstei. Tik tai tokių laidų, kaip proto industrija, dėka mes galim pamatyti ne taip, kaip mums atrodo. Ne taip, kaip kažkas pasako, taip kaip yra iš tikrųjų. Gali pamatyti sėkmę, o sėkmė jinai veda į kitą sėkmę.